tuo metu vairas. Vairas gali pakeisti tą jėgų situaciją Šiaulių regbyje ir pabandyti įveikti. O čia pirmasis žeminimas, ko gero, absoliuti mišrai mėgštėje. Dar Latvijos klubas savo žaidimų, be abejo, dabar jie spyrį užirbi tikrai neplanuoja, net nebejoju. Yra žeminimas, Latvijai kėlinį pabaigė žeminimu. Kauniečių gynyba vis juda, taip pat pakankamai užtikrintai, tačiau prisilakstys čia kauniečiai šios takos mus tikrai gan nemažai, jeigu paliks. Ar yra žemės? Yra. Panašu, kad yra. Ir dar vienas gražus funkcionuoja Livonijos gynyba, nertėja prie skaitinio ploto kauniečiai, tačiau vėlgi, manau, kad bus daug atako stadijų. Kamuolys nukeliaus į vieną kraštą, čia prakirs, prakirto. Prakirto kauniečiai ir pelno žeminimą. Pražiūrėta situacija. Na, vėlgi, tokia minė visko matytysės taip pat negali. Na, ar bus žeminimas? Bus. Taip, spaudžia kamuolį ąžuolas ir sakyčiau taip, rungtynių pabaigoje daro viską. Bet pralaimėjo tik po vieną tašką, kas iš tikrųjų reiškia, na, kad trūko ten labai nedaug. Ir dabar vairo komandos išpolis ten kairėje ir Jonas Mikalčius. Spaudžia kamuolį prie vėjos. Tas Peskovas ten buvo su kamuliu. Ir vėl rezga savo ataką vairas. Kęstutis Marcišauskas, jo perdamas jei neklystų domui. Ir spaudžia kamulį ten įskaitinėme plotę vairas, taip didindama savo pranašumą. 12-6. Dabar tarpus priekyje vairas, bet kaip žaidžia Šiaulių vairo komanda. Gražiausias neabijotinai šių rungtynių epizodas, kai perimo kamulį. Dabar vairas varžovo aikštės pusėje. Bando dar labiau pasididinti pranašumą. Ir čia vėlgi sėkmingai žaidžia Šiaulių vairas, ką išdarinėja Donatas Vilimavičius. Komandos kapitonas atlieka dar vieną žeminimą ir pirmajame kelinėje vairas bando susikrauti savo solidų pranašumą. 24-6 apie rezultato mažinimą. 18 taškų yra pakankamai solidų. Dar aišku, nieko negarantuojantis tas pranašumas, bet Baltrex dabar galbūt užsikurs. Martynas Lendbergas atlieka žeminimą. Baltraksas. Dabar nepavyksta jiems toli išmušti kamulio, bet čia pasigauna žaidimo įrankį Matas Mėžys ir daug erdvės jam ir čia dar vienas žeminimas. Šį kartą Arnas Urbonas, rungtyniaujantis su apsauginė veido kaukė. Matas Mėžys ten šiek tiek galbūt pasisekė jam šalia aikštės vidurio, bet vėlgi yra tas pasakymas sekasi geriausiams ir pirmojo kėlinio pabaigoje. Dabar jau visai kitokį vaizdą matome. Arnas Urbonas ir štai taip. Šiaulių Baltrex ekipa veržėsi į priekį ir tai jau yra tas veidas, ką mes buvome įpratę matyti šią komandą demonstruojant paskutiniais sezonais. Arno Urbono dar vienas žeminimas, antras iš eilės, jau 13 tokių jis turi per visą čempionatą. Bet manau, kad tas 13 velnio skaičius. Na, iš vidurio į dešinį, iš dešinės į vidurį, iš vidurio į kairę. Ir atrodo pavyksta Šiaulių vairui. Vis tik pavyko ten prasprūsti jiems ir pelnyti žeminimą. Donatas Vilimavičius. Dovydas Tujanskas, Mantui Vismanui, Vilis Aleksejus,
į kraštą perdavimas ir čia turėtų būti taškai. Ne, taškai. Geležinis vilkas pelno žeminimą ir įsiveržė į priekį, kol kas 5-3. Kūnais žaidžia geležinis vilkas, kol kas štai, puikiai, puikiai kirto geležinio vilko žaidėjas ir taškai. Evaldas Širokovas dailyda, fantastiškai, fantastiškai, pamatėt, mikroplotai. Įsmuko staigiai į tą plotą ir prasiveržė ir pelnė žeminimą. Čia jau greičiausiai bando metrus po metrą Vilniaus Regbio akademijos žaidėjų užpulti geležinio vilką. Kol kas teisėjas nefiksuoja. Ir taip, taškai, taškai. Emilis Balvas šį tverina. Įspėl už laukų mal. Šepinos satrads jau prespēlētāji, bet šeit tiek pie brīvām rokām Šauļu un brīnišķīgi saspēl 2-3 piespēles no kontakta. Labas rokas, tā teikt, un Šauļi tiek pie pieka. Apkalns vēl mēģināja konkurēt par bumbu. Izspēl uz īso malu, iespēl uz iešu un šeit ļoti, ļoti skaists, vieglas piezemējums, bet tas viss radās pēc kārtīgas. Kovidu saspēles vadītājs Jūras Iesalnieks bija jāspēlē caur viņu. Šeit izspēl caur Artūra Alaini, un šeit Toms Popēns raujās pēc piezemējuma, viņš arī tiek pie 5 punktiem, un miesnieki sāk pietuvoties spēles rezultātā. Brīnišķīgi izspēle padodas miesniekiem grupu cīņu, bet izdodas to izdarīt ar pārkāpumu, tāpēc netikstums taisni. Šeit pārtvērta bumba, un Šauļi pirmā puslaika izskaņā pūst vēl 5 punktus. Nu, tas jau paliek bīstami 20, kuma apturē 22 metru zonas līniju, redzam spēlētāju priekšā. Šefanovskis pārtvērta bumba un šeit Elmāra uzrāviens uz laukuma malu. Tur īsti neviena nav vairs, kas viņu var tvert. Ātruma īpašības Elmāram ir pietiekams, jātiek tuvāk centram. Tur ir nosakts centrs un miesnieki atgūst šos 5 punktus. Labi pārtvērta piespēle Čauļa izpildījumā, bet arī miesnieki izvēlas bumbu mest ar rokām. Nē, tomēr raidījums uz priekšu. Pārtverta šī bomba, nu šeit izrāviens, nu izraujas. Divi franči saspēlējas savā starpā, brīnišķīgi 5 punkti miesniekiem.